Jau. Pratimas presui. Laikom kojas ant kulnų. Ir su įkvėpimu ir išpūtimu kelnes. Išpučiam, įkvėpim. Išpučiam, įkvėpim. Greitai tiesiai. Į viršų. Sekantis pratimas nugarai. Atsigulam ant pilvo. Kojos pakeltos, keliai neliečiam žemės ir tiesiog plaukiam su pasikėlimu. Įkvėpiu. Išpučiu. Įkvėpiu. Išpučiu. Pratimas rankoms. Tai rankos pečių plotį, kojos sukryžiuotos. Nugara tiesi, neatkišam užpakaliuko ir prie žemės. Išpučiu, įkvėpiu, išpučiu. Paskutinis pratimas kojoms, dailiam užpakaliukui. Taip, nugara tiesi, keliukai į priekį neina ir kuo toliau užpakaliukui.